Sveiki visi. Ankstesniuose mūsų kurso temose kalbėjome apie dabartinės visuomeninės teorijos savotišką tokį neįgalumą, nesugebėjimą ir net bailumą gilintis į vykstančių procesų priežastinę esmę. Išsiaiškinome, kad tai lemia du pagrindiniai tokie tarpusavį susiję dalykai. Tai politinis socialinių mokslų konjunktūriškumas, kuris išplaukė iš dabartinės visuomenės bendros tokios glamūrizacijos tendencijos ir mokslinės marksistinės metodologijos praradimas dėl klasinių tokių ideologinio dabartinės santvarkos nusistatymų. Na ir šioje vietoje yra būtinybė pasamprotauti apie fundamentalius tokius visuomenės gyvenimo veiksnius, būtent apie ekonomiką ir kultūrą. Ši mūsų laida taip ir vadinasi – ekonomika ir kultūra. Materijos ir sąmonės dialektikos visuomenės gyvenime atspindys – tai būtent ekonomikos ir kultūros santykiai bei sąveika. Panašiai kaip iš materijos atsirado gyvybė bei sąmonė, taip ir iš fizinio darbo ir ekonomikos vėliau atsiskyrė protinis darbas ir atsirado kultūra. Ankstesniais laikais ekonomika ir kultūra sudarydavo visuomenę tokią vieningą sistemą. Antikos skulptorių, architektų, amatininkų dirbtuvės ar viduramžių vienuolynai buvo kartu ir kultūriniais ir ekonominiais anų laikų centrais. Vienas pirmųjų senovės Graikijos mokslininkų bei filosofų Falesas buvo ir vienas pirmųjų verslininkų bei ekonomistų. Deja, vėliau prieštaravimas tarp ekonomikos ir kultūros įgavo dabartinėje visuomenėje tokį mastą, kad šiandien jau tenka kalbėti apie giluminę visos socialinių santykių sistemos krizę. Tarptautinės ir vidaus politikos institucijų erozija, visuomenės mokslo pasiekta aklavietė, ir iš viso apie visuomenės kaip žmonių gyvenimo organizavimo formos krizę. Visuomenėje sociologija suprantama kaip atsiribojusi nuo gamtos materialaus pasaulio dalis, kuri istoriškai evoliucionuoja ir formuoja įvairius žmonių bendros gyvensenos būdus ir principus. Visuomenė tai valstybės, tautos, vyriausybės, teismai, kariuomenė, bažnyčia, mokykla, šeima, gamyba, vartojimas, politika, kultūra, žiniasklaida, karai, skurdas, migracija, socialinės grupės ir aibė visokiausių kitokių dalykų. Su visais šiais ir kitais visuomeniais apsireiškimais žmogus vienaip ar kitaip priverstas kažkaip tai santykiauti. Šiuose savo santykiuose jis yra iš esmės arba šeimininkas arba vergas, nes iš dviejų tarpusavėje santykiaujančių subjektų ar objektų vienas visada yra dominuojantis. Toks deja bendras ir gamtos ir sociologijos dėsnis. Žmogaus ir visuomenės santykiai visada buvo sudėtingi ir prieštaringi. Per visą istoriją žmogus stengiasi sutramdyti jo paties sukurtas socialinės struktūras, kurios savo ruožtu vis išsprūsdavo iš žmogaus įtakos ir pradėdavo pačios kartais gana brutaliais būdais kontroliuoti savo kūrėją. Ši situacija yra gerai žinoma ir moksliškai išsamiai išanalizuota Karlo Markso susvetimėjimo teorijoje bei meniškai pavaizduota Franco Kafkos romane Procesas.
viena pagrindinių šios dilemos priežasčių tai būtent konfliktiškas ekonomikos ir kultūros santykis. Išvis terminai ekonomika ir kultūra yra kilę iš vienos šaknies. Ekonomika graikiškai tai namų ūkio valdymo taisyklės, o kultūra latiniškai žemės ūkio tvarkymo menas. Taigi vienu ir kitu atveju kalbama apie gana tokius žemiškus, materialius dalykus, apie fizinį darbą, į kurį įkampanuojami dvasiniai, protiniai taisyklės ir menas žmogaus veiklos komponentai. Kiek vėliau, kai protinis darbas buvo ne tik atskirtas nuo fizinio, bet ir prieš statytas pastarajam, kultūros sąvoka transformavosi į dvasinio žmogaus ir visuomenės gyvenimą apibūdinantį apibrėžimą. Iš ekonomikos turinio buvo faktiškai visiškai pašalintas toks dvasingas elementas ir ekonominė veikla buvo traktuojama kaip žeminantis dvasingai dorojingą žmogų reiškinys. Tai buvo vergų ir baudžiauninkų užsiėmimas, net Aristotelis vergą laikė kalbančių gyvulių. Iš esmės ekonomikos ir kultūros priešpastatymas ir net supriešinimas, nors ir turėjo pradinį tokį teigiamą poveikį jų vystymuisi, kadangi leido sukoncentruoti žmogiškai potencialą, tokiai susiaurintai veiklai, vis dėlto laikui bėgant atvėrė globalinės neigiamas tokio susiskaldymo pasekmes. Ekonomikos dominavimas kultūros atžvilgiu pradėjo ryškėti naujaisiais pirminio kapitalistinio kaupimo laikais. 20 amžiaus antrojoje pusėje kultūra galutinai tapo ekonomikos tarnaitė ir auka. Ji vėlgi sudvejinima, taip vadinama masinė kultūra tapo išvis ekonomikos dalimi, pagrindiniais tokiais kultūriniais kabutėse žinoma reiškiniais pasidarė mada, reklama ir šou biznis. O kita kultūros dalis, taip vadinama aukštoji kultūra, jie faktiškai individualizuojama ir uždaroma į tokį savotišką dramblio kaulo getus, kuriuose jį įdomi tik pati savo. Galima teigti, kad jeigu sistemoje materija sąmonė reiškiasi toks materijos įsąmoninimo tendencija, įdvasinimo tendencija, tai sistemoje ekonomika kultūra po antikos ir renesanso kultūros suklestėjimo laikų ir po kapitalistinės rinkos atsiradimo vyrauja tokia atvirkštinė kultūros ekonomizavimo linija. Dabartinė globalinė ekonomika gamina faktiškai viską. Ne tik materialinės vertybės, bet ir politiką, ir visuomeninį gyvenimą, ir patį žmogų. Ekonomikos ir kultūros prieštaravimai gauna dabartinėmis sąlygomis vis dramatiškesnės ir konfliktiškesnės formas. Kultūra primityvėja ir praranda visuomeninės sąmonės įsikūnijimo statusą. Kadaise Zigmundas Freudas apibūdino kultūrą labai plačiai. Kultūra tai viskas, kas skiria žmogų nuo gyvulio. Ir vertinant kai kuriuos dabartinius kultūrinius šedevrus, galima teikti, kad mūsų euro visuomenėje kultūra tai viskas, kas sieja žmogų su gyvuliu. Prekybos centrai ir bankai šiandien tai ir ne tik prekybos centrai pinigais ir prekėmis, bet tai ir muziejai, ir bažnyčios, ir bibliotekos, ir mokslinės kažkokios laboratorijos. Bet tuo pačiu visas šis blizgesys labai primityvaus lygio, nukreiptas į žemiausių tiesiog tokių gyvuliškų instinktų realizavimą specialiai tam pritaikytoje, tokioje supercivilizuotoje aplinkoje. Čia sukurtas komfortiškas mikroklimatas, kuris gelbsti nuo vasaros karščių, žiemos speigų
bei sukoncentruota tinkama ekonomizuota kultūrinių paslaugų bei prekių glamurinė tokia vitrininė paroda. Taigi šiandien viešpatauja kultūros ekonomizavimo situacija, kuri atsiliepia ir socialiniams mokslams, kurie yra kultūros dalis. Juose įsivyravo būtent glamūrinis mąstymas, kuris į žmogų mato tik kaip anot prancūzų filosofo Baudrillardo glamūrinio mąstymo žmogų, kuris yra būtybė, kuriai vartojimo veiksmas svarbiausias gyvenimo pasiekimas. Kultūros ekonomizavimo situacija naujaisiais laikais atvedė visuomenę į giliausią tokią ekonominę, finansinę, dvasinę krizę. Padažnėjęs technogeninės bei gamtos katastrofos, dažnėja ir socialiniai neramumai, karai, perversmai, terorizmas, plinta naujos lygos, atsinaujina senos, vyksta įvairios genetiškos mutacijos, vedančios į žmogaus kaip biologinio padaro tiesiog degradavimą. Šie reiškiniai parodo, kad visuomenėje, kaip ir kosmose, viskas susiję tarpusavį. Jis sudaro tokią vieningą sistemą, kurioje visi jos elementai į posistemės priklauso viena nuo kitos. Įveikia vieną kitą, bei kurioje reiškiasi atitinkama evoliucinė tendencija. Šia prasme, nėra ekonomikos be kultūros ir nėra kultūros be ekonomikos. Tiesa, 21 amžiaus pradžioje jau bent viešų kalbų lygmenyje bandoma išryškinti kultūros svarbą ekonominiam žmonijos vystymaisi, bet visuomeninė materija, ekonomika realybėje nugali bet kurias visuomeninės sąmonės kultūros pretenzijas į lygiateisę evoliucinį vaidmenį visuomenėje. Šitoje vietoje stichiškai pradėjo reikštis tokia išvirkštinė inversija. Pagrindinis ekonominis reiškinys pinigai faktiškai dabar fetišizuoti ir sudievinti beveik. Tai yra sudvasinti, sukultūrinti iki aukščiausio tokio abstraktumo lygio. O kita vertus tokie grinai kultūrinės veikulos reiškiniai, kaip knyga, kinas bei internetas, tapo galingos ir pelningos biznio industrijos objektais. Šios inversijos priežastis bei pasekmes socialiniai mūsų mokslai niekaip nesugeba paaiškinti. Pagrindiniai ekonominiai rodikliai ten BVP, infliacija, vartojimo indeksas, nedarbas, importas, eksportas ir kiti, kai ką pasako tik apie grinai ekonominius dalykus, bet mažai ką apie visuomeninės sistemos efektyvumą. Dar daugiau. Šie rodikliai savaime gali būti puikus, bet tuo pačiu visuomenė gali degraduoti. Ir atvirkščiai, ekonominiai rodikliai gali būti žemesnėme lygyje, o visuomenė jaustis laiminga, įvesti nors ir asketišką pagal civilizuotus, taip sakoma, kriterijus, bet visavertį gyvenimą. Pavyzdžiui, BVP skaičiuojamas transportavimo, draudimo, remonto, medicinos bei laidojimo paslaugos, tabako, alkoholio prekių pardavimai. Reiškiasi, kuo daugiau autoavarijų, kuo daugiau žmonių serga arba miršta, kuo daugiau jų rūka arba geria, to didesnis BVP. Štai toks absurdas slypi už visuotino ekonomizavimo tendencijos. Prasmę turi tik socialiai ir kultūriškai orientuota ekonomika. Kita vertus ir visuomenės kultūrizavimas be ekonomikos pagrindų, tai kitas kraštutinumas. Bet kuriuo atveju vienas kraštutinumas, ekonomizmas veda į beribio vartotojiško būseną ir visuomenės suprimityvėjimą, kitas, pavadinkim jį, kultūrizmas veda į savotiškas pseudo dvasinės nirvanos stovio paiešką ir visuomenės desocializavimą, tamizavimą bei užsidarimą įvairių iliuzijų matricoje, į savotišką dvasinę, neretai ir realią narkomaniją. Jeigu religingi žmonės tiki į sielos gyvenimą po mirties, tai pastarieji kultūrininkai
dvasiniai narkomanai, taip vadinami, traktuoja visą gyvenimą tik kaip priešmirtinį gyvenimą. Ir vienu į kitų atveju pats gyvenimas praranda savo savastį. Ir tai turi savo logiką. Kapitalizmas reanimuoja visų praeities formacijų elementus. Bendruomeninius, ergvaldinius, fedalinius. Kaip teigia Marksas, kapitalas tai negyvėlis, kuris kaip vampyras atgyja tik iščiulpdamas gyvą darbo jėgą, transformuodamas buvusi jau negyvą darbą į vis didėjančią pridėtinę vertę. Dabartinėje visuomenėje daugiau mirties ir praeities nei gyvenimo ir ateities, daugiau emocijų nei proto, daugiau instinkto nei intelekto. Žmonės vis sparčiau tiesiog kvailėja, apie ką aš jau užsiminiau praeitoje laidoje. Kaip sakė Einšteinas, pasaulyje yra du beribiai dalykai – visata ir kvailumas. Kvailumas reiškiasi pirmiausia tuo, kad net euro elitas nebemoka daryti logiškų išvadų iš jau realizuotų sprendimų, jam pritrūksta vaizduotės pamatyti galimas pasekmes, dar tik planuojamų veiksmų. Įvykiai artimuosiuose rytuose, Ukrainoje, JAV bei dabartinės Lietuvos politika tai akivaizdžiausias šios tendencijos pavyzdys. Akivaizdžiai smunka ir žiniasklaidos kultūrinis, intelektinis lygis, bendras žurnalistų išprusimas bei elementarus jų raštingumas. Kartais tenka rytais pasiklausyti žinių radiją. Kai kurių žurnalistų ar jų pašnekovų, politikų bei politologų bendras išsilavinimas tiesiog glumina. Iškraipami faktai, painiojami istoriniai įvykiai, neteisingai kirčiuojama žinomas pavardės, iškraipami šalių ir vietovių pavadinimai, pasiklystama datose, skaičiuose, terminuose, primitizuojama leksika, kabinamasi į smulkmenas, apeinama esmė, nesugebame net vesti elementarią diskusiją. Aš jau nekalbu apie tai, kad mūsųse žurnalistai ir politologai jau senai tapo primityviais tokiais propagandistais, vienintelės teisingos nuomonės formuotojais. Kalbu tiesiog apie elementarų raštingumą. Šioje vietoje atsiveria akivaizdžios problemos. Prie viso to kultūrinis gyvenimas mūsųse dar apraizgytas totalinės tokios korupcijos, giminystės ir biznio ryšiais. Intelektas ir bendras išprusimas jau neberūpi. Aukščiausiuose politikos sluoksniuose pradeda populiarėti feikų, patyčių, trolinimo, kultūrinė antikultūra arba antikultūrinė kultūra. Kadaise vienas fašistinės Vokietijos vadų pasakė garsią frazę, kai aš išgirstu žodį kultūra, man norisi griebti šautuvą. Šiandien jau tikriausiai nieko panašaus nebeišgirsi, nes kultūra mūsųse nusišovė tiesiog pati. Kai kurie mokslininkai teigia, kad kvailėjimas tai visuotina žmonijos evoliucijos dėsnis. Kiekviena nauja žmonių karta tampa vis mažiau protinga ir kūrybinga. Tai siejama su sumažėjusia natūralia selekcija, kai protingi žmonės turi mažiau vaikų, nei neįtin išprūsusių žmonių šeimos. Deja, JAV mokslininkai teigia, kad žmonių intelekto koeficientas priklauso ir nuo pajamų. Jų atliktas eksperimentas parodė, kad kuo mažiau žmogus uždirba, tuo sparčiau jis kvailėja ir degraduoja. Ir vienu ir kitu atveju kvailėjimo fenomenas turi tokį bendrą vardiklį, tai kapitalistinio vystymosi pasekmė ir tuo pačiu variklis. Dėl savo vidinės prigimties kapitalizmas skatina žmonės savo elgesyje vadovautis ne intelektu, o instinktais ir interesais. Interesas tai intelektualizuotas toks instinktas. Pagrindinis instinktas, kuris sieja žmogų su gyvuliu, tai savisaugos instinktas. Mūsų visuomenėje jis reiškiasi kaip aukštesnio socialinio statuso ir geresnio pragyvenimo lygio išsaugojimo bei užtikrinimo interesas. Šiam tikslui nukreiptos visos intelektualinės euro žmogaus pastangos. Taip vadinamas dabarties intelektualui rūpi ne tiesos paieška, sukultūrintas savo interesų pateisinimas.
Taigi intelektas ir kultūra, bei to pačiu socialiniai mokslai tarnauja instinktams ir interesams. Ir tokiu būdu visa kultūrinė mokslinė erdvė primityvėja ir iš dalies gyvulėja net. Dabartinė kultūra ir dabartiniai socialiniai mokslai tai visiškas toks užkalnis. Jie dvasiškai luošina bei būkina žmogų, primeta jam prieštaraujančias jo žmogiškai prigimčiai nuostatas ir vertybės. Tokia kultūra ir tokie socialiniai mokslai tarnauja politizuotai ekonomikai. O mūsų ekonomika tai rinkos ekonomika, kurioje pagrindinė laisvos prekybos prekė yra pats žmogus. Socialiniai santykiai šioje visuomenėje transformuojasi antisocialinius, o kultūra ir žurnalistika tiesiog aptarnauja siaurų elitinių grupių interesus. Analitinio mąstymo ir dėmesingumo problemas turi įvairaus amžiaus atstovai. Specialistai teigia, kad 25% suaugusiųjų išsivysčiusiose šalyse negali išspręsti net paprastų matematinių uždavinių. JAV tokių priskaičiuojame net 35%. Dėl dabartinės situacijos dažniausiai kaltinami yra išmanus tokie telefonai, internetas, socialiniai tinklai, bet niekas nepasako nei žodžio apie degraduojančią švietimo sistemą. Nekalbame apie tai, kuriai klasiai socialiniai priklauso skaitmeninių technologijų, socialinių tinklų ir įvairiausių programėlių gamybos kontrolė. Tiesiog taip atsitiko atseit. Bet ar tai nėra natūralus kapitalistinės rinkos ekonomikos dominavimo rezultatas? Kaip savo laiku teigia iškilus tarybinis filosofas marksistas Evaldas Iljenkovas, mąsto juk ne smegenis, mąsto asmenybė su smegenų pagalba. Asmenybė tai pirmiausia socializacijos produktas, visuomeninių santykių visumos rezultatas. Visa tai byloja apie pagilėjusią pasauliniu mastu prieštaravimą tarp globalinių gamybinių jėgų ir gamybinių santykių. Tarp šiuolaikiško avangardinio tokio gamybos būdo ir degraduojančio socialinio, politinio bei teisinio, tarptautinio ir nacionalinio valstybinio antstato. Aukštų inovacijų technologijų gamyba nebeįtelpa į tos gamybinius ir visuomeninius santykius, kuriuos reprodukuoja atsiliekantis, nesubalansuotas ir regresyvus ekonomikos bei kultūros sąveikavimas ir vystymasis. Dėl tokių giluminių priežasčių ir išliauptinta vakarietiška demokratija galutinai pavirsta į totalinę tokio veidmainiškumo įsikūnijimą ir galiausiai transformuojasi atvirą fašistinio tipo diktatūrą. Kaip teigia jau šioje temoje mano minėtas prancūzų filosofas Baudrillardas, šiandien prasmę įgauna tik tai, kas pagreitina visuotinį degradavimą, kurį vykdo organizuojanti tokia valdžia, ji nesugebantis visą tai suvokti bei paaiškinti politologai bei kiti taip vadinami mokslininkai. Į kuo bjauresnė ir pavojingesnė pačiam žmogui darosi tikrovė, tuo daugiau atitrūksta nuo jos ir tiesiog glamorizuojasi socialinis mokslas. Ir šis prieštaravimas anksčiau ar vėliau vienaip ar kitaip turės subyrėti. Kokie po to liks griuvėsiai, kam ir kaip jie bus panaudoti, priklauso dabar ir nuo mūsų pastangų susivokti bei veikti. O susivokti ir veikti, tai pirmiausia pripažinti visuomenės vystymosi dėsningumus ir pamatyti priežastinius pasekminius ryšius. Nes tai ir yra mokslas, o ne glamūras. Tai tiek šiam kartui. Sėkmės visiems.